Dėl ko renkas ir rytoj tą saugumo tarybą? Dėl ko jie atsirado? Ne, neaišku, dėl ko. Žiūrėk, vienas, vienas iš pagrindinių klausimų, tai žinoma, yra Blinkino vizitas į Kiniją mhm. ir e, pasiektas susitarimas tarp Kinijos ir, ir JAV, pagal kurį e, abi šalis atidalino klausimus, kuriuos negali išspręsti ir padėjo į vieną dėžę. O klausimus, kuriuos gali įspręsti, padėjo kitą dėžę ir pradėjo spręsti. Buvo susitarta ir dėl Taivano, buvo susitarta ir dėl, dėl reiškia, to, jog Kinija neduos ginklų Rusijai. Nebeta kaip dabar, Va, žinta... dabar mūsų užsienio politikoje atliks matas maldeikis su, su, su manto domenu ir, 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 ir maldeikė. Nieko, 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 aš visi prisitrynę, visi į jų temą. Aš esu, jis esu mokęsis dar prie reiškia, sovietinės psichiatrijos laikų, kai tokie žmonės, vat, kaip šitie tavo įvardinti būtų buvę iš karto uždaryti, akimirksniu uždaryti, reiškia, ir, ir ten gautų didelės dozes. Spakajonco. Taip, ten be neuroleptikų, be aminazino. Būtų ja, neapsirandęs. Kad... Bet tai kalba yra apie ką kitą. Šiandien aš žiūrėjau, man atrodo, jie dabar pagrėžia dantimis ir kaip yra toks anegdotas, man, aš labai mėgau, toks tarybinis anegdotas, mano mylimas. Galima papasakoti. Nu, aišku. Tame konjakas egzistuoja irgi. Kur buvo armenų radija su gruzino radiju kalbasi. Ir, ir šitą. Klausimas yra, uh, gruzinų radijo toks įmirtinas, o kur pasaulyje pačios negražiausios moteris? Armėnų radijai. Nu, Ir armėnų radijas tyli, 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 sako. Už tai mūsų kanjikas geresnis. Tai, tai, jo, <laughs> tai, čia, <laughs> tai čia yra. Tai čia, čia žiaurus. Jo, a, tai. Ir aš jam nesutik. Nu, ja, tai jinai, jinai armėnė? Na, Na, bet tai... tai kiek ten prisijūta silikono ant tos kardaščios. Tai jau jinai to ir garsi, ten daugiau silikono negu ko nors. Ir, ir plastinių operacijų. Ir šiaip kraujas ten. O, šit, ten o šitą atotką, kur, kur. Grįžkime prie, prie savi guodos. Nu. Tai šiandien per radijušnekį buvo transliuojamas vertimas kažkoks tai trečia eilės, kažkokios tai atstovės Amerikos sakė, nu bet žinokite, tai tas pavyzdys, kurį mums parodė Lietuva, stojusi prieš uh, kinų agresiją. Ir čia, žinai, taip, nu, visiškai pasimatė, kas... kas Kažkokia tai 15 sekretorija, 16 lentynui, matyt, su jie buvo susitarta nu, šitą visą suvaidinimą. Kiniečiai tą agresiją parodė. Tai ne, aš tą, sakau, ką, ką, kas buvo cituojamas per LRT, kad čia buvo, žinote, nu čia buvo Katas, toks žygdarbių. Bet mes dabar einam su kiniečiais draugauti. <laughs> medalį pakabino, sakė, nu jūs tokie kieti. Pusę milijardo apyvartos verslui nuėmė, masę verslui iškeliavo į šalis, kurios yra labiau prognozuojamos. Latvija, Estija, Lenkija ir verslus daro ten. Biudžetas praradęs klaigius pinigus, visko mokesčių pavydalu ir taip toliau. BVP praradęs. Aš tau tik tai. Ir čia mus pagyrė šiandien 16 sekretorija, 13 lentynai. Aš tau tai galiu pasakyti. O jie, kas Marija, <laughs> kaip, kaip, kaip. sėdėk turėtų gabrysiu šitą, jeigu realiai. Ne. Už šitą cirką. Ne, už, uždaryti reikia. Ten, kur, kur iškilia už... durys berankinu. Bet tai dulkis kaip tik dabar sunaikino umių psichozijos. Jam užteks. Už Dėl to ir uždarė. Ja, ja, bet aš tav ir mūsų žiūrovai geriau papasakosiu, kadangi aš pasikalbus su kiniečiais, aš kaip kiniečių šnipas, supranti, galiu, galiu tau pasakyti, kaip jie man įvardino šitą situaciją. Aš negaliu nepasigirti. Gėdyminas gėda. Ačiū. Bet man čia kutis patinka, aš labai mėgstu čia kutis. Tai jisai sako, kad mane nervina čia kutis, žiūri tik tai surūta. Ačiū. Labą vakarą, prašom pritildyti savo eterį ir pirmą žmogus prisiskambinęs, prašom labai greitai. L labas vakaras, e jūsų laba, pono, svečiamas. Truputiniai tema, bet aš šitas pokalbis, kurį yra internete, čia tas vadinamas. Čia kit, vieni durniai, vieniems nepatinka čia kutis, kitiems rūta, trečiam Butievičius, ilgai kalba, bet jie neklauso. O aš esu blokuotas pasišitame ir esu labai piktas. Jis ja, tai mano, mano pokalbių nemato čia, na jas atsiprašau. Nežinau, geratų, pasakykite, arba. kokiu jūs pavadinimu ten esate, atblokuosiu. Turiu tokią techninę galimybę. Richardas Mikolaitis pasirašė, čia tas Krudulį jį nužudė. <laughs> o. A, jūs... Pagaliau yra bendra minčių. Ne, tai jūs, jūs ten, čia, čia perkelti neprasme, čia buvo komentaras ir jūs nuteisė Jėzus. Aš su... Jūs... Ar jūs laimėjot? <laughs> Kada laimėjot prieš dulkį? Įdėjot, bet kol kas patylėtum. Įdėjot prieš d... fantastiką, nes jūs ten ėdė, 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 ėdė mėginant keisti. Ir pats dulkis gyvaikščiai teis. Eikit savo, Richardai, aš jūs čia medalis jums. Neblokuokit, nu, nors... nes man jūsų šitie komentuotojai erzina, aš vėl tu laiko gaištu, žiūrėdamas jūsų kvailus komentarus. Gerai, gerai, atbulokosiu, būtinai viskas tvarkojai. Čia mes mirties bausmės nuomonėjai neskelia. Gerai, o, tai gerai. Na, gerai, laida audrius įsilaikydavo, mes labai, labai bendraminčias ministrai. Apie šitą aš labai pykstu ant visos opozicijos. O tauta nekovoja, tai kaip kovoti, matėte aš pabandžiau, kiek tai kainuoja sveikatus ir niekas. Kaip paveldžiu kovoti, jie nėra vedliuot, nu, prisimančią atsakomybės. Mm. Na, Ačiū Ričardai. Žiaugi, vis tiek mums laikas užbaigė, bet aš noriu, noriu papasakoti, kam įdomus tokie dalykai. Ne, tai Na. mes niekada, mums, mes galim čia sėdėti, čia šiandien yra ilgiausia, ilgiausia diena ir tu esi laužus kario. Taip, aš pasaveikėmė kuršų. O vieš, bet kaip baisu, jau taip karšta. Nu no, taip, bet, bet Bu, tradicija him... yra tradicija. Mm. Šiaip nieko negali padaryti. Tai žiūrėk, pat, grįžkim prie, prie kiniečių temų. O, gaisrui, kėma yra. Pas mane kėma nėra miško. Pas mane kėmas yra specialiai tam lūžam kuriant. Ja, tai dabar žiūrėk, ką kiniečiai okay. sako. Ir, ir man jie labai tiksliai, taip žinai, suformulavo. Sako, Putinas šika. Taip ir sako. O, ja, o mums smirdi. Sakau, ką turėjot omeny? Sako, pasižiūrėk. Jis pradėjo karą su Ukraina ir automatiškai amerikėniai sukūrė aukus. Tai yra Australijos, yeah. e, e, didžiosios karalystės ir, ir Britanijos. Į JAV konglomeratą. Į tai kuri labai gražiai ir myliai žiūri Indai, į kuri myliai žiūri Koreja, aš taip pietų ir Japonija. Ja, ir, ir kiniečiai užsideda savo klausimų, kokia mums nauda mm. iš Putino karo, jeigu mes gavom papildomą galvos skausmą. Mm. Kitas dalykas, sakau, žiaip, mes turėjom pasirašę strateginės partnerystės sutartys su Baltarusijais. Mhm. Dabar Putinas įnešinėja į mūsų strateginį partnerį mhm. atominį ginklą. Taip, kokia, mums, kokia mums nauda e, reiškia, ir kas darosi su mūsų hubų Europoje, kurie turėjo tapti Baltarusija, panaudodama jūsų uostą? Čia yra toks uh, labai, labai mano požiūrius, sveikas kinietiškas požiūrius, kuris nieko bendro neturi. Su, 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 su tų moteryčių iš, iš uh, užsienio reikalų ministerijos. Užsienio reikalų ministerijos čia valstybės departamentas, aš spėjau ten, arba kažkokia tai, nu vienu žodžiu, kažkokia tai ciucija visiškai tokia, nu, kuriai pavedė nu, nu, kambarinę atsiuntę ir pasakė, tu nedergabri, tu herojus. Tu esi realus, tu apsišiškai kapitaliai beveik. Nu tai, tave... tai aš manau, kad paskubos mafija buvo paprašyta, kad kažkas tai pasakytų gerą žodį. Nu tikriausiai. Tikriausiai. Ta... Tai, tas ir įvyko. Taip. Tai tai bet... Tokia mintim ir užbaikime. Tokia mintim ir žinokite, plūkdykite jūs tuos vainikus. O kai deginsite laužus, aš pavyzdžiui buvau tokiai, Britanijoje yra Bet toksai miestas, romėniškas. Ir ten yra tokie šaltiniai. Nu taip. Ten yra šaltinis karštas. Vanių tame... miestas. Bah, jo, nu, iš jo. labai romėnų miestas. Pirčių miestas. Ten rado tą pirti vieną atkasitę. Bet ten jau, buvo didžiulis baseinas su sugautomis tom veršimis. Jo, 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 karštos versmės ten, ten galima išsimauti iki šiol. Matai. Bet esmė yra ta, kad visame tame reikale rado tokių daug, daug metalinių, metalinių tokių cedeliukų, tokių plokštelių, ant kurių parašyta ten koks nors ten dieve. Nubausk mano kaimyną Petrą, nes jisai pavogė mano ošką. Tegul jisai de, ten vienu žodžiu keturiais smagiai susiriša ir, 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 ir nusproksta. Ir va, tokie blogi palinkėjimai yra parašomi. Tai aš atsiprašau. Atsitūkė... Jie turi įmesti tą baseiną. Jie ja, į baseiną ir viskas išsipildo. Ir ten tų lentelių, ten aš prisipotografavau tokių jėkingų yra, kai žinai, prakeikimai. Arba mano žmoną nuvedė ten Antanas. Iš, iš, iš yeah. greitimos gatvės. Dieve, tegul jisai, tegul jo kepenys iškapoja, ten dar kokie nors yeah. ten slibinai. Tai va. Tai, bet čia rašyta kaip. Visokių blogų dalykų. Tai čia, čia anal, analogų. Tai va, žiūrėkite. Šiandien yra ta tai tokia stebuklinga naktis. Sąrašą aš Jums perskaičiau pačioj pradžioj. Ja. Ten yra va, tie, kurie pedofilų registrą uždraudė. Ten yra didžioji dalis konservatorių frakcijos. Įskaitant kelis krikdėmus, aš žublis taiga jam nereikia. Kas čia jam dabar, kas čia permeilė vis šitai publikai. Tai galima parašyti, Va kaip laužus, deginsit. Mm. Va, arba suspausdinks sąrašą visą tą balsuotoją. Šukti ir pasakyti, kad jums nesaito. Aš geriau visada pasitikiu gerų, doriu medžioklinių šautų. Bet galima ir tiesiog padaryti taip, kaip padarė Richardas Mikolaitis. Jisai užkeikė dulkį internete ir visai gavosi. Bet jisai dabar beprotnamis be, be uždarinėja dulkis dėl to. Ruošiasi jie į tą liftą, slipčia yra geroj dalis. Ruošiasi jie ir naikina vietas, kuriems galėtų būti atostogos ilgiam garantuotas.